Prancūzai užtrenkė duris ir nepaliko Lietuvai pasirinkimo. Likusi be Vilniaus jauna respublika su Ernestu Galvanausku prieš aky, imasi neįtikėtinus drąsos istorinio žygio. Ginklu prisijungti Klaipėdą, kurios gyviešiasi pasaulio galingiai ir jų sąjungininkai. Mums reikia šitos jūros, mums reikia šito uosto, mums reikia šito miesto ir šitų žmonių. Klaipėda 1923. Tikra istorija apie Lietuvos žvalgą, jo mylimą iš Mėmelio, gyvenimą ir mirtį. Didžiųjų motinų studija, kurinti partnerystė ir Lietuvos kino centras pristato Sauliaus Šaltenio ir Audriaus Juzėno istorinį kino filmą apie meilę, apie garbę, apie drąsą, pasiaukojimą vardan tėvynės. Mes viena, mes tauta, teisėti žemės lopinėlio, lokio ausies paveldytojai ir šeimininkai, mes atperkam krauju, kas išbarstyta šimtmečiais. Ir mažiem Dievas atveria dureles. Generalinis rėmėjas akcinė bendrovė Limarko laivininkystės kompanija.